patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Šiandien mes turim Agniją Grigas. Sveiki, Agnė. Sveiki, labai malonu. Ir jeigu nieks nėra matęs daktarės iš Oksfordo, tai dabar mato. Jūs esat daktarė. Mokslų daktarė tarptautinių santykių. Taip. Ir Oksforde ten tikrai tai viskas poš, kaip sakoma. Na, kai aš iš Amerikos atvažiavau po savo bakalauro studijų Kolumbijoje, iš Niujorko į Oksfordą, nu, aš sakiau, čia kaip prabangus viešbutis ar toksai country clubas. Iš tikrųjų poš yra. Yra ar ten būdavo atveju, kad poš jaunimas patiliukais, ten kokia marihuana, senamestį? Nu, čia Bill Clintonas, žinomas savo, kaip sakyti, yra žinomas net baras tenai, kur jisai, kaip sakoma, neįtraukia į plaučius. Tas jo garsusis. Tai viskas vyko Oksforde tenai. Keista, pavyzdžiui, Frank Zappa, kurį tu puikiai žinai, jis buvo labai prieš narkotikus grupėje. Ir jis pats labai daug rūkė. Ir jis kai tik užuosdavo, kad kas nors linkęs į narkotikus, tabūnė marihuana, nu, priimta, kad silpnesni, tai jis labai greit baigdavo su jais santykius. O buvo toks Lowell George, kuris įkūrė grupę Little Feet. Ne Feet kaip pėdas, o Feet kaip feature. Ir jis grojo po Zappa pirmajam sastate, The Mothers of Invention, ir jis buvo linkęs į heroiną, vargšas. Jis po to ir mirė nuo to. Bet istorija apie yra tokia, kad Zappa jam pasakė, tu esi per geras, tu turi turėti savo grupę. Ir tada jis pasidarė savo grupę ir po to mirė. Jis esat trijų vaikų mama. Taip, trijų vaikų mama. Aš perėjau ant jūs netgi, nes daktarė. Taip. Ir atsikėlė. Ir labai didžiuojasi šituo faktu, kad būtent esu trijų vaikų mama. Taip, tikrai vienas iš didžiausių mano... Nes trys geras skaičius, ar dvi mergaitės vienas berniukas? Gerai? Dvi mergaitės vienas berniukas. Taip, tai vienas iš didžiausių pasiekimų pradžioje, vat, kai parašiau savo pirmą knygą, tai jau turėjau vieną vaiką, tada aš sakiau, visgi vaiką pagimdyti lengviau negu knygą parašyti. Bet dabar, kai jau teko paauginti vaikus, aš sakyčiau, na, vaiką paauginti yra sunkiau negu knygą parašyti. Aš nesu nei pagimdęs, nei parašęs knygą, bet aš esu prisidėjęs prie auginimo. Tai, o nuo 15 non-resident, senior fellow, Atlantic Council in Washington. Kas yra tas non-resident senior fellow? Na, vyresnioji mokslo bendradarbė, tai yra think tankas, tai mokslinių tyrimų institutas Vašingtone, Atlantic Council, na, viens iš tikrai didesnių, įtakingesnių, kur dirba mokslininkai, ar buvę politikos, sakykime, dalyviai, ar tie, kurie eis, spręsdami užsienio reikalų klausimus, ekonomikos, geopolitikos klausimus. Tai yra bandymas formuoti nuomonės, ar ne, Vašingtone, senate, vyriausybei, su pristatymais. Gedimino avenijų dabar jau bus, nebus. Tai atsikėlė į Lietuvą dabar, nežinia kuriam laikui, bet galima suprasti, kad gerokai ilgam. Taip, taip. Ir dabar čia vėl tu iš Kauno esi, bet dabar Vilniuje įleisi šaknis. Ne? Taip, įleisim šaknis su šeima Vilniuje. Iš tikrųjų labai laukiu, bus labai, manau, gražus etapas man, šeimai, vaikam. O gerai, o praktinis klausimas, o kas, jeigu čia Iskanderas atskris? Na, žinoma, kaip sakyt, visi klausia to klausimo, kaip jūs dabar nepabijojot atsikraustyti į Lietuvą šiuo metu. Gal kai prasidėjo karas Ukraino, taip, kadangi mes jau svarstėm apie tokį žingsnį, truputį buvo baimės, bet negaliu sakyti, aš nebijau, tikrai nebijau. Iš kitos pusės galiu pasakyti, na, Lietuva yra padidintos rizikos zonoj, jin buvo visada, jinai dėja joje liks artimą laiką. Tai čia, kaip sakyti, tada arba bijai visą laiką, arba negaliu sakyti, kad dabar šiuo laiku reikia ypatingai daugiau bijoti. O teoriškai yra įmanoma, kad visuomenė, kuri yra apie 110 milijonų, gal mažiau, aš čia turiu minį Rusiją propriją ir etinius rusus, asmenys, kurie kalba rusų kalbą ir masto ją, ar teoriškai įmanoma, kad jie baigs vieną kartą daryti tai, ką jie daro? Deja, nemanau, kad artimu metu... Mes kalbame apie 500 metų. Na, gal aš sakyčiau, aš kalbėčiau apie ateinančius 50 metų. Yra sunku tikėtis, kad Rusija, ar ne kaip valstybė, ar jos ideologija keisės. Kodėl aš tai sakau? Na, vėlgi Rusija tebelieka šiandien, jeigu mes žiūrim dar atgal. Na, visada, kai sprendė šios dienos klausimą,
Tai reikia pažiūrėti 300 metų atgal. Jeigu mes žiūrime į Rusiją kaip valstybę paskutinius 300 metų, mes matom, kad tai yra imperinė valstybė, ar ne? Tai šiandieną išlikus imperija, Rusijos federacija tai. Šiandieną yra imperija, Sovietų Sąjunga buvo imperija, na ir ta tiesioginė Rusijos imperija taip pat buvo tokio pobūdžio valstybė. Taip pat tai yra valstybė, kuri na, nepakeitė savo gal ekonominio modelio. Kaip net prieš 300 metų, jinai tebėra pagrįsta resursų išėmimo, ar ne? Taip. Užėmimo daugiau teritorijų ir iš tų teritorijų paprasčiausiai, nu, paprastai imant tuos resursus, kas tai ten bebūtų, ar energetinius resursus, ar medieną, ar kažką tai kita. Tai vėlgi, net lyginant su buvusiom imperijom, tai nėra mainų imperija, tai nėra švietimo stumimo. Švietimo imperija, tai nėra net... Gali sakyti, kaip ar kokia net ideologinė imperija, kur, na, kaip Amerika, galima sakyti, anksčiau tenai tokių turėjo na, bandymų keisti pasaulį, su demokratija nešti į skirtingas šalis ar panašiai. Tai yra grinai teritorinis užėmimas. Tai vėlgi, aš nesitikiu, kad Rusija keisis, net keičiantis jo lyderiui. Iš kitos pusės, na, visada yra tas vadinamas juodos gulbės, ar ne, toksai sindromas. Gali tikrai įvykti to, ko mes nesitikim, gali įvykti Rusijos federacijos susiskaldimas, jis tiesiog gali prarasti savo galę. Nes kaip bebūtų šitas na, gal angliškai pasakysiu, imperial overstretch, ar ne, jau taip. Yra kaip imperija persitempus Rusija. Jau jim paspringsta, jau nebeturi tiek resursų, kad vykdyti tokią politiką, ar ne, kuo toliau. Ir vėlgi tai mes matom iš Ukrainos karo, kaip bebūtų, na, Rusija tikėjosi greitos pergalės, kažkokios tai pergalės. Tai tęsiasi 2 metus ir jin vis labiau, manau, springsta, ar ne, šiuo savo žygiu. Jo, fortunately. Bet čia... Jiegi neturėjo niekada savo istorijų, išskyrus jelcinizmo dešimtmetį, kas ir tai buvo nominalu. Mano klausimas, ar jie kaip rūšis, ar jie kaip gentis, ar jie gali gyventi atstovojamojoje respublikoje, arba kaip mes be pavadintume liberaliją demokratiją? Čia irgi labai geras klausimas, žinoma. Daug diskutuojamas, na, gali sakyti, net ir kontroversiškas klausimas, kai tu gali nu, pradėti teikti ir apibendrinti, ar ne, kažkokią tautą ar žmoniją. Ir tu plovą ledo tada, nes tu rasistas tapsi. Jo. Taip, taip. Bet vėlgi, jeigu mes žiūrime paskutinius 300 metų Rusijos istorijos, mes matom iš tikrųjų liaudį, kuri visada buvo... Na, sakykime, tam tikroje vergijoje, ar ne? Tai jie buvo baudžiaunikai, paskui buvo Sovietų Sąjunga, tai buvo kitokia represija, ar ne? Represiniai... Sovietų Sąjunga, turime į kolchozo institutą, tai buvo ta pati baudžiava visiškai. Paso nėra, judėti negali. Na, iš esmės tas pat. Taip, taip. Na, ir būtent registracija tam tikroje vietoje negali judėti, taip toliau. Tai vėlgi, per tuos kažkiek tai trumpą laikmetį Jelcino, na, Rusijos žmonės niekada neturėjo tos tokios, sakykime, labiau ar demokratinės, ar laisvesnės, nu, politinės struktūros, ar gyvenimo būdo net. Tai vėlgi, kada tai išsivystys? Bet mes turim vieną unikalų dalyką, jeigu mes taip žvelgsim, jeigu mes imsime iš vis nuo dar anksčiau, nuo Kalytos laikų, nuo kunigaikštystės Maskvos, tai dabar mes turim, aš spėjau, vienintelis atvejas jų istorijoje, kai jų organizuotas nusikalstamumas, yra susisinerginęs su vykdančiaja įstatymus leidžiančia valdžia. To nėra buvę pas juos. Pas juos buvo priešina, pas juos buvo žiaurumų KGB, bet dabar yra KGB kartu su krukais. Nu, vėlgi čia nemažai irgi mokslininkų dirba šią temą, analizuoja šitą ypatingą struktūrą, gali sakyti, Rusijos, gal galima sakyti, kitose šalyse taip pat sakyti, kur valdžia ir taip pat visos valstybės resursai yra perimama kažkokios tai grupės žmonių, gali neteikti grupuotės, ir jais yra eksploatuojama kaip savais ir taip pat tuo pačiu būdu yra išsilaikoma valdžioje. Taip. Tai vėlgi, kai jau tokia yra susidarę nu, tokio terpė ir tokia sistema, ją pakeisti yra ypatingai sunku. Ar ne? Ir, jeigu iš vis įmanoma. Tai vėlgi, aš gal sakyčiau, čia juodos gulbės tas kažkoks sindromas, tai tikrai gali vykti susijus su Ukrainos karu, ar ne? Nes pralaimėjimas Rusijai ir kai jau Rusijos žmonės tikrai pradės tą jausti, aš nemanau, kad jie dar jaučia tai šiandieną, iš tikrųjų tas visas karo pasiekmes, nemanau, kad jie tą jaučia, bet tas gali paskatinti vat, įrimą galimai šitos dabar įsitvirtinosios sistemos. Na, bet čia taip, kleptokrasija, ar ne, čia daug kas yra rašę apie tai.
Mila Kunis buvo juodoji gulbė. Tam filme, gal čia ir simboliškai. Ar tu nejauti kartais, kad viskas ten dabar yra taip volatilu, kad mes galim bet kurį rytą prabūsti? Aš girdėjau jau spekulacijų, kad Putinas uždarytas savo aplinkos ir jam sako, žiūrėk, mes tau garantuojam viską, bet tu pasitrauk ir ten bus Bortnikos ar kas nors kitas. Ar yra jausmas, kad tai gali įvykti bet kada pas jums? Kaip, pavyzdžiui, buvo, mes puikiai atsimenam, pučas rūpjūčio, taigi aš kaip dabar atsimenu, staiga. Taip, aš manau, tai iš tikrųjų galėtų įvykti bet kada. Ir mes taip pat, aš manau, nežinom visų aplinkybių ir mes tikrai nežinom visų vidinių žaidimų, ar ne? Ir tai, ką mes sužinom, sakykim, tai dažnai yra, na, šiek tiek jau po laiko, ar ne? Ir ta labai dinamiška situacija, kuri pastoviai keičiasi. Bet, nu kągi, čia ne taip seniai buvo žygis link Maskvos, ar ne? O taip. Kur irgi, na, gal daug kas žiūrėjo labai laukė, kaip tenai viskas vykstysis ir tikėjosi, kad baigsis gal optimistiškiau, ar ne? Bet dėja. Deja. O kiek nepataisomas yra tipiškas vakarų debilas, kuris, atsiprašau, užtriminėje, bet čia mano laida, tai aš, kuris nuošižiai mano, kad Rusijai jokiais būdais negalima subirėti, nes tada brandulinis ginklas ir tada reiks dylinti su dešimtimis ar dvidešimtimis Putinu. Man atrodo, tai klaidinga, bet gal aš klystu. Ne, tai čia tos pačios baimės, galima sakyti, kaip vakaruose buvo 90-ais metais dėl Sovietų Sąjungos subirėjimo. O tai, pamiršot progą, praleidot progą patilėti ir panašiai. Taip, nu, nes, kaip sakyti, vėlgi buvo traktuojama, jeigu, kas bus, jeigu subirės Sovietų Sąjunga. Ja. Vėlgi skirtingos valstybės, prasidės civiliniai karai, prasidės šiaip karai tarp respublikiniai, brandolinis ginklas ir taip toliau. Vėlgi, Sovietų Sąjungos subirėjimas iš tikrųjų buvo labai ramus. Labai ramus didžiumoji valstybė iš tikrųjų, na, neįvyko kažkokių tai kataklizmų. Tai, kaip sakyti, aš manau, bent šiandieną, žiūrint iš vakarų pusės, na, Rusijos federacijos susilpnėjimas ir kaip būtų, jeigu mes žvelgiam į tas tautas, kurios iš tikrųjų yra brutaliai pavergtos Rusijoje, Rusijos federacijoje, ar ne, kur, pavyzdžiui, jie dabar yra masiškai siunčiami į karą. Aš tarp kalbu apie tautinės mažumas, kur kaimuose nebelikia regionuose jokių vyrų, ar ne? Nes jie tiesiog, na, galima siūsti, nu, jų vyksta genocidas tų žmonių. Tai, kaip sakyt, kiek jie irgi galės tęsti, ar ne? Kiek jie irgi galės kentėti? Ir čia irgi dar yra vienas iš tų, vėlgi, grįžtant prie juodosios gulbės, tokių galimų įvykių. Čia nepersiniausiai irgi buvo tam tikrai tokie protestai, šiek tiek sukilimai, šiek tiek neramumai kai kuriuose Rusijos tose mažumų respublikose. Ja. O šitoje vietoje aš būsiu skeptiškesnis ir aš manau, kad šaukštai popiet, kaip tai žiauriai beskambėtų. Genocidas nėra vykdomas, jau yra įvykęs, kaip tai liūdnai beskambėtų. Kita vertus, tie, kuriuos sėmė Ukrainos karą, jie nebūtinai buvo tie, kuriuos sėmė ten nemažai. Kitaip aš noriu pasakyti, kad tie visi kalmukai, ičkercai ir tos kitos Rusiją sudarančios, federacijos sudarančios tautelės, jau seniausiai yra rusai. Daug jų yra rusifikuoti, taip, tai yra... Aš būtent tą norėjau rusifikuoti. Taip, ir vėlgi, galima sakyti, jie taip pat išgyvenę, kaip mes kalbėjom, šimtmečius, baudžiavos, tiesioginės vos nevergijos, ar ne, ir ypatingos pastaruoju metu, nu, vien tik taip Putino režimo propagandos, ypatingai įtaigios propagandos. Taip, jie yra to įtakoti, bet aš nesu tokia pesimistė. Okay. Aš manau, kad vis tiek yra... Yra žmonėms istorinė atmintis, yra žmonės, kurie kad ir tyliai masto kitaip. Ir aš manau, to Rusijoje yra. O ką galėtum gal paminėti, ką nors konkrečiau, Jakutija, Tatarstanas? Na, aš negal neišrinkčiau, kokios čia, sakykime, tos respublikos galėtų jau tokios pačios pirmos klibėti, bet, na, pavyzdys, aš mėgdavau žiūrėti, vat, YouTube tokią laidą 1420, ar ne, 1420 yra... jaunas, na, iš Rusijos valstybės jaunuolis ir jisai daro gatvių interviu. Bet visgi jis pats yra šuvašų kilmės, jisai pats kalba tą kalbą ir pagal visą jo ideologiją, nors jis labai atsargiai, žinoma, tenai daro savo interviu ir taip toliau, tu matai, kad... Atsiprašau, Rusijoje jisai? Jis Rusijoje, jis Maskvoje. Okay. Jis Maskvoje, Peterburgė daro gatvės interviu su žmonėm. Okay. Labai, na, kritiškas, galima sakyti, tos santvarkos, nors jis to gal taip ne visada tiesiogiai pateikia, bet vėlgi. Jis, jo tapatybė, jis yra šuvašų tapatybė, ar ne? Na, jis savo to nepriklausomybės Respublikos klausimo nekelia, nes vėlgi tai būtų jau traktuojama. Bet koks procentas bus toj šuvašioj nuo
visos Rusijos federacijos, kiek didelė ta Čiuvašija yra, kitaip sakant, kaip grupė etninė. Ir kiek joje yra likę tokių gerų vaikinų, kuris šiaip man skamba kaip gerasis rusas, kaip Echo Maskvai, bet gal klystu. Tai vat klausimas, na, kiek jų yra per visą, per visas jų, tas autonominės sritis taip, respublikos. Taip, na, kaip sakyt, gal jų yra mažuma, gal mes jų irgi nepaskaičiuosim. Mes galim, na, čia gal klausti klausimą, kas buvo Lietuvoj, kas buvo net kitose Baltijos šalyse prieš 90-us metus, ar ne? Ja, bet taip. Mes buvom vis tiek vakarai mūsų, mano tėvas, pavyzdžiui, Smetoninis yra taip, taip. Žmogus. Na taip, taip. Ir ten buvo, nu gerai. Na taip, mes turim savo senelių pasakojimus, prisiminimus. Taip. Ir taip, vėlgi, aš skaičiau, užtat tas klausimas yra toks svarbus, ta istorinės atminties. Ir man patinka, kad šiandieną Lietuvoje yra daug daugiau apie tai kalbama. Man patinka, kad matau ir jaunimą, ir socialiniai medijoje, kalbant apie partizaninius karus, kalbant apie smetoninę Lietuvą, kalbant apie Sibirą, represijas ir panašiai. Mes negalim to pamiršti, nes kai mes tą pamirštam ar ne, tai nu, mes galime tada tapti tie patys, nu, kaip sakoma, vakarų idiotai, ar ne? Bet čia palietė įdomią temą. Mat, kalbant apie mūsų jaunimą, ne tik tą, kurį ką tik paminėjai, aš mačiau visai neseniai, Nidoje, tam menų toje, kaip ten vadinasi, Oazar, kaip jie ten pasivadinė, ten Vilniaus dailės akademijos yra outpostas ir ten tiesiog primalevota Palestinos vėliavų ir antisemitinių šūkių, čia irgi jaunimas. Ką aš noriu pasakyti, kad mūsų jaunimas irgi vakarėja ir tampa, žinai, čia dar anksčiau, jeigu ne šitie įvykiai, tarkim, nu, skaičiuokim nuo Gruzijos, iki tol dar buvo kažkaip ramu, nu gerai, buvo bronzinis karys Taline, bet iki Gruzijos tokie, vat, jaunuoliai ir jaunuolis, tokius, va, kaip aš ir panašius, vadino rusofobais ir visiškais naciais. Ir mes čia pereinam prie labai įdomaus klausimo. Beyond Crimea, tu parašiusi knygą, esi 16 metai? 16 metais išėjo iš Jeilio universiteto leidyklos. Jo, ir aš noriu su pakalbėti apie vakariečių reakciją į rusofobiją. Ir aš labai džiaugiausi pas tai radęs ruso realizmą. O ruso realizmą aš drįstu manyti, kad bent jau savo burbulę aš nukaliau tą terminą. Bet čia greičiausiai ne iš manęs jis parėjo ir kitur, nes čia daugiausiai būtų suveikę great minds think alike. Bet ruso realistų, aš labai mėgstu šitą terminą, nes labai taiklus yra. Kaip tave tada priėmė, nes aš girdėjau tokių, kad vakarai turėjo pushbackų ir frauninimo ponta tas. Kaip dabar yra? Taip, na, visgi 16 metais išėjo šitą knygą, aš ją pradėjau kaip mokslinė knyga rašyti keletą metų prieš apie Rusijos imperializmą, ar ne? Tai ta knyga ir bent visas tas darbas iki jos, iš tikrųjų, tuo metu gavau tokių maišytų, sakoma, ar ne, tokių nevienodų reakcijų, vėlgi buvo nemažai, na, čia, kadangi dėl tavo kilmės iš Lietuvos. Tu esi bajas, taip. Tu esi bajas, tu čia, vat, rusofobija, kaip ir ten visi tie regionai, ar ne, jūsų rytų Europos. Vėlgi, kiekvienas visada tas incidentas, jeigu mes žiūrim, na, Rusijos veiksmų, ar tai būtų Moldovoje, ar tai būtų Estijoje per bronzo karį, bei aš buvau Estijoje per tuos įvykius 2007 metais, ar Gruzijoje, na, Gruzijoje aš buvau buvus prieš tuos įvykius apie 2000-uosius tenai metus. Tai visada buvo paaiškima, na, bet čia individualūs incidentai, čia yra buvo tam tikros aplinkybės, čia tikrai nėra jokių sistemos, nėra jokių bendrų tendencijų. Vėlgi, na, sakyčiau, viską, ką aš rašiau, viską, ką aš dėščiau, faktai pagrindo, ar ne? Pagrindė, kaip viskas rutuliojosi, tai yra ilgalaikė, kaip sakau, Rusijos tokia imperialistinė tendencija, bandymas susigražinti tas teritorijas tiesioginė ar netiesioginė prasme, net nebijant einant į karo veiksmus. Mes nekalbam, mes stumt, taigi tą suprantam. Man kur kas įdomiau, kaip tie paprastas man on the street, kur nors Vašingtonai, kuris puikiai išlavintas. Aš net nekalbu apie man on the street, aš iš tikrųjų kalbu apie akademinę ir politinę bendruomenę. A, čia kur mokyti durniai susileišti visas rinkai. Nu, čia aš kalbu apie kitus, nu, ir žinomus profesorius, ar ne, ir mokslininkus, kurie, kaip bebūtų, na, likę tie vadinami arba sovietologai vadinami, arba Rusijos kiti ekspertai, kurie vėlgi, na, čia yra daug aspektų. Kitas dalykas, Amerikos, na, tarptautinių santykių mokykla yra labai susijusi su terminu realizmas. Tai yra teoretinės požiūris į tarptautinius santykius, kuris teigia visos šalys vienodos. Čia nesvarbu, ar tai Šveicarija, ar Rusija, ar
tenai Lietuva, jos visos elgtųsi vienodai įvairiuose atvejuose. Tai tada nėra gilinimasis į istoriją, į kultūrą, sakykime, į tam tikras tendencijas, net geografinius faktorius. Aš atsiprašau, kad tokie, sorry, negaliu nepertraukti, bet tokie žmonės taip mąstydami, jie tiesiog demonstruoja savo neišmanimą, nes jie tarsi nesupranta, kad visuomenės, kur yra teisė rinkti ir būti renkamam ir egzistuoja, tikrai skiriasi nuo diktatūrų. Tai kaip jie gali taip klysti? Aš ir baigiant šitą mintį, taigi visuomenė pareikalaus iš savo lyderių nedaryti negražiai. Tai čia labai gera yra įžvalga, nes vėlgi visa ta realizmo mokykla buvo įsigalėjus, sakyčiau, prieš gal šiandieną ateinantį jau platesnį supratimą, kad visgi mes šiandieniniam pasaulyje geopolitiniuose žaidimuose yra būtent tas susiskirstimas, yra ta kova tarp demokratinių valstybių ir diktatūrinių valstybių. Na, prieš tai per šaltą karą tai buvo kapitalizmas, komunizmas, paskui po šalto karo, gali, sakyčiau, iki dabar buvo toksai aplamai, na, atrodė, kad jau viskas. Istorijos pabaiga. Ne? Istorijos pabaiga, ar ne šitas terminas, kad vakarai laimėjo, kad laimėjo demokratinės idėjos, kad laimėjo liberalinės idėjos. Ir čia nepaisant baisiausių genocidų Europos viduryje, aišku, buvo aišku apie Serbijos nacizmą. Serbijos, pasakau, Serbijos. Taip, tas vyko šalia visai. Taip. Tai gal aplamai yra ta tokia tendencija tikėti, kad viskas vyksta progresyvę liniją, ar ne? Kad viskas vystysis link demokratijos, kapitalizmo, liberalizmo link, bet iš tikrųjų mes matom, kad labai banguoja, ar ne? Šalių vystymaisi, jų tendencijos ir tikrai gali, tikrai tikiu, kad ir demokratinės šalys gali sugrįžti į tokias, į diktatūrą net, ar ne? Ir vėlgi mes matom besikeičius, kad ir Europoje, jeigu mes pažvelgsime į Vengriją, ar ne? Panašius pavyzdžius, kad vėlgi, daug kas buvo pasiekta, gali turėti tokį postumį atgal. O kaip arti Vengrija yra prie diktatūrinio perversmo? Gal aš čia tiesiog būsiu optimistiškesnis jos atžvilgiu, koks jis bebūtų niekšas tas Orbanas ir kokia bebūtų gana prorusiška Vengrijos visuomenė, jeigu tikėsim apklausom, bet kažkokios baisiausios ribos jie dar neperžengia. Tai gal čia ir yra tas, kad vis dėlto demokratija anksčiau ir vėliau priveilins ne ten. Ne, taip, kaip sakyti, manau, šalis besilaiko, Europos Sąjungos ir NATO narystė vis tiek padeda jai išlikti gal kažkokiuose rėmuose, ar ne? Ja. Nemanau, kad ta visa visuomenė ten yra prorusiška. Ne, aš yra... turiu omeny, kad taip, procentas tikrai didesnis negu pas mus. Gali būti, bet čia irgi, bet yra dalinai, kadangi paskui nuomonę galima formuoti, ar ne, kai ateina tam tikros jėgos į valdžią, jos turi didesnį ir jos įsigali daugiau, jos gali pradėti formuoti visuomenės nuomonę. Žiniasklaida, televizija ir panašiai, net uždarymas universitetų, viskas, kas įvyko Vengrijoje. Ir beje, nemažai žmonių, net kur asmeniškai ir pažinojau Vašingtone, kurie buvo iš Vengrijos kitų politinių, sakykime, grupių, kurie tiesiog išvyko iš šalies, ar ne, tam tikras emigracija, ar ne, politinė emigracija, galima sakyti. Tai ten taip blogai, ten universitetų net uždarymai buvo. Aš to tai nežinau. Tai buvo tarptautinių universitetų uždarymas, taip. Okay. O Slovakija šitam kontekste yra, kaip atrodo? Na, bet įdomu, kaip Slovakija toliau vystysis. Čia man buvo toksai, prieš COVID aš buvau tokioj saugumo konferencijoje tenai ir buvau nustebus, kad toje saugumo konferencijoje buvo visiškai neminima Rusija. Nei karto. Ir vat visą, kaip be būtų rytų Europoje būti saugumo konferencijoje ir negirdėti žodžio Rusija, ganėtinai stebino. Dramblių kambaryje nebūna, čia tas taip, pats. Buvo minima apie Kiniją. Na, aš galvoju, vat įdomu, kaip čia, ar jie čia jau tokie progresyvūs, jie taip žiūri į priekį, kad jau jie peršoka Rusijos grėsmes, ar čia kažkaip kitaip. Aha. Na ir visgi parodė, ar ne, ši dabartinė atėjusi valdžia, prorusiška valdžia, kad, matyt, toksai jau vyko tokių ideologinių jėgų, didesnis įsigalėjimas ir vėlgi bandymas formuoti tą nuomonę, bandymas formuoti, kad ir tų užsienio politikos ekspertų nuomonę, visuomenės nuomonę, kad Rusija nėra grėsmė, ar ne, tai šaliai. Na, žinoma, jie turi tam tikrą prabangą, jie yra toliau nuo Rusijos, neturi sienų su Rusija, tai jiem yra didesnė prabanga. Nu, istoriškai, kalbant apie Slovakiją, čia yra ta rytinė Čekoslovakijos tas rudimentas, vadinkim, tai jis net ir istoriškai neturėjo problemų su Rusija, kas yra negerai. Nu kaip, aš nekalbu apie komunizmo jungą, aišku, tai tas čia faktas. Nu ir aišku, šiam 8 metai Praha, jo. Kas yra 7 žingsnių reimperializacijos teorija? Ir čia tavo autorystė yra. Tai čia mano autorystė, taip. Dabar, mat,
Man reikės net prisiminti šituos septynis žingsnius, visgi tai mokslinis darbas, bet šitoj knygoje čia Beyond Crimea aš bandžiau parodyti, kaip visa tai vyksta, ar ne, kaip prasideda Rusijos įtakos įsigalėjimas ir kaip net tai gali tapti nu, karas ir teritorijos perėmimas. Tai prasideda nuo tos minkštosios galios, minkštosios politikos, paskui būna nu, humanitarinės, ar ne humanitarinė pagelba, humanitarinė politika, tada įsijungia kompatriotų klausimas, na, rusakalbių būtent tematika, jų gynyba, steigimas visokių organizacijų, informacinės karas, ar ne, kuris gali būti įvairių pobūdžių, na ir tada pasudalinimas, ar ne, labai, paspartizacija, labai, paspartizacija taip, čia labai ryški tema, tai vėlgi vyko visur, jeigu žiūri... Aš prašau, aš čia tam toliau tą nustumęs, bet kad jau prakalbom, mažai kas žino, kad paspartizacija, iš esmėsgi prasidėjo ne po Gruzijos, ne, tai buvo 2000-ųjų pati pradžia, ir Donecko liaudės Respublika, jinai sukurta buvo 2006, man atrodo, ne? Čia iš tavo naujų veikalų. Buvo pradėta, taip, net žiūrint anksčiau, taigi vėlgi pasų dalinimas Transnistrijui, ar ne? Taip, taigi čia dar anksčiau mes žiūrim, 90-metį, ar ne, Rusija vykdė panašią politiką. Dešimtasis yra 90-iniai. 90-iniai, taip, tai net na, Jelcino vyriausybė, ar ne, užsijėmė šią politiką. Taip. Paskui mes vėlgi žiūrim Gruzijoje, kur buvo, nu, į ten kalnų kaimelius, ten vos ne ant asilėlių eidavo, nu, tokie, vat, rusų administratoriai, komisarai ir dalindavo ten žmonėm gyvenančiuose kaimuose, kalnuose rusiškus pasus. Mhm. Tas prasidėjo Kryme labai ryškiai. Iki 2014 metų, jau 10 metais jau tikrai buvo daug duomenų apie tai. Irgi taip pat Donetskė, Luhanskė, tuose regionuose buvo dalinami rusų pasai. Tas vyko ir Baltijos šalyse, beje, buvo nemažai žmonių ir dabar, nu, kiek mes galim žinoti, kiek jų yra, nėra, kur žmonės turi tuos dvigubus ar ne pasus. Ir Rusijos pasą, ir, sakykime, vietinį pasą. Ką tai reiškia? Nu, pasas labai yra svarbus dalykas, nes pasas yra tam tikra... Na, institucinė legali teisė, taikyt Rusijos federacijai ginti savo pilietį. Ginti savo pilietį vėlgi Rusijos politikoje labai aiškiai yra išrašyta, jie labai daug metų vystė vėlgi tas visas savo įstatymus, politiką ir taip toliau. Sėčistvinikė. Taip, kad būtent jie gins rusų pilietį ir net, sakykime, jau tą rusakalbį ar Rusijos dvasiai prijaučiantį žmogų, kuris bebūtų bet kokiam aplinkybėm. Čia turbūt daugiau yra Latvijai ir Estijai, ypač Latvijai. Pas mus kažkaip tu paspartizacijos kažkaip jinai čia labai ramiai praėjo, jos beveik nesimatė Lietuvą. Nu taip, kad vėl dėl mažesni ar ne. Mažesni skaičiai ir gal tokie ne statistiškai neypatingai aktualūs. Ja. Tai gerai, paspartizacija, mes grįžtam prie septynių žingsnių reimperializacijos teorijos. Na ir vėlgi tada jau šūkiai ginti tautiečius ir galimos karinės... sakykime, karinės akcijos. Ja. Gerai, ketvirtoji knyga. Ar žinom pavadinimą jos? Aš išduosiu mažą paslapį. Agnė man atsiuntė jos pirmąją dalį, kurios aš tikrai negaliu skleisti niekur. Čia visgi yra skyrius naujoje knygoje apie geopolitiką, kuri išeina su daug skirtingų autorių, šitą, kur pasidalinau skyrių. Aha. Yra nauja knyga, kur aš dalyvauju, tai pavadinimas yra... Na, Russia Failed State, kažkas tokio, ir inišiai šį rudenį, aš esu viena iš bendro autorių su kitais ekspertais, kurie rašo skirtingom temom, tai yra bandymas, na, įvertinti Putino režimą, ar ne, į jo sėkmę, nesėkmę skirtingose kategorijose. Na, jeigu pagal jau pavadinimą, autoriai sprendžia, kad kaip bebūtų, tai buvo nu, nesėkmė. Taip. Ar tai ekonominiam plane, ar energetiniam plane, ar visuomeniniam plane ir taip toliau. Aš teisingai supratau, kad tos knygos skyrius vadinasi Kremliaus geopolitikos vadovėlis ir šita tavo yra, ne? Taip. Čia piptelio ne dėl to, kad aš neišėmėjau telefoną, dėl to, kad atėjo notifikacija, kad mes turim dirbti, nes mes buvom planavę antrai valandai. Tarkim, jo, įmačiau, taip. Gerai. Ar tu sutinki rusų JAV ir kokie būna jausmai? Ir kokie tie rusai būna? Na, žinoma,
žmonių yra įvairių, ar ne, bet aš manau, kad nemažai jų, kaip bebūtų, yra įtakojami Rusijos ideologijos, ar ne. Jie dažnai ir tebežiūri net Amerikoje, Rusijos žiniasklaidą, Rusijos televizorių ir turi, galima sakyti, kartais tokias tendencingas nuomonės, net galima stebėtis, kaip jie gali tokias nuomonės, tokių nuomonių laikytis JAV. Tai taip, tas mane stebina, net žmonės, kurie yra jaunesnės kartos, ar ne, kurių gal tėvai emigravo, ar net seneliai emigravo. Tu esi susidūrusi kaip lietuvė, JAV, kur rusų ekspatai tikėtinai yra netokie savokai kaip likę. Ar esi susidūrusi su tuo reiškiniu, kai tu kalbi su rusu ir jis sako, jo, komunizmas buvo blogai, jo, mes čia gal ir negerai buvo, bet nu, mes pristatėm jums mokyklą, žinai. Jo, ir jūs, be kita ko, dar buvot visi iki vieno žičiaudžiai ir taip toliau. Na, vėlgi, čia yra daug tų propagandos, tokių šaltinių ir nuomonių, gal tokių, kaip sakyti, esu girdėjus frazę, kur mane labai nustebino, žinoma, dar šiuo metu jin dar skamba skirtingai, bet aš esu girdėjus frazę, kad visgi jūs turit būti dėkingi, kad mes jūsų visų neišaudėm 91 metais. Tai... Na, jo, ja. Na, čia yra... Bet tai buvo pasakyti, kaip... Rimtų veidų, ne, čia buvo sakoma, kaip labai draugiškas žestas, kad jūs nevertinat... Čia rimtų veidų, nenorint įžeist. Taip, taip. Kad mes jūs čia taip paleidom gražiai. Taip. Ja. Aš kalbu apie tą, nenoriu sakyti fenomenas, man tai čia jokio fenomenalaus nieko nėra, bet aš turiu menį, kai atrodo, kad tu su rusu kalbėjau viskas labai gerai ir mes visi nukentėjom nuo komunizmo. Bet žinai, mes vis tiek turim būti draugai ir jūs vis dėlto benefitinot ilgam bėgime iš Rusijos didybės imperijos ir vėlgi mes pristatėm į mokyklą. Tai žinai, tas skizofrenija, viena vertus tarsi, jo, jūs baltai turi būti laisvi, bet ne viso tą, kad nežinai. Nu, žinai, vėlgi aš taip neabsoliutinčiau ir aš manau, iš tikrųjų yra labai skirtingų žmonių, labai išsilavinusių žmonių ir ne, ir vėlgi veikia visokie ideologiniai ir propagandos šaltiniai. Tai dažnai žmonės irgi yra linkę kažką pasakyti ar pakartoti, kur paprasčiausiai jie pamatė socialiniai medijoje, ar ne, ar ten kažkur taip paskaitė, ar pamatė per žinias, ar kažkokiam straipstelį. Kiek jų tai yra, nežinau, gili nuomonė, nežinau, ar... Tu labai bandai būti diplomatiška. Gerai. Štai mes dabar prieinam prie socialinių tinklų. Aš nežinau, kiek tu pažįstamas su mano kruizinio laivo teorija. Aš žinau, kad jūs jau girdėjau 100 kartų, bet aš trumpai vis tiek turiu kaip įvadą įvest. Žmonėje niekada nebuvo tokio informaciniai, tokiam whirlpool'e informacijos. Tai ta informacija yra taip pat ir fake news, ir tiesiog melas, ir dezinformacija, ir taip toliau. Ir mano tas kruizinio laivo teorija yra labai paprasta. Anksčiau plaukė kruizinis laivas ir daug denių jame. Ir viršutėm denyje elitas, tada žemiau ten jau upper middle classas, tada middle classas, tada proletariatas, tada jau eina prasti poperiai, ten jau pikti žmonės, banditai, žiurkės, ir taip toliau. Ir tie deniai nesusikirsdavo. Išskirius retus atvejus, kai liftų nusileisdavo ten truputį netyčiai į paskutinį aukštį ir ten blogai baigdavosi. Bet staiga vieną dieną tam, jie niekad nežinojo vieni apie kitus. Niekada. Nu, jie žinau, kad ten kažkur kiti gyvena. Ir vieną dieną tam kruiziniam laive įvedė nemokamą arba ypatingai pigų internetą. Ir visi deniai tame tarpe ir apatiniai turėjo visiškai pakankamai pinigų turėti savo smartfonus. Ir pradėjo visi deniai vienas staiga apie kitus žinoti. Ir pamatė, kokia yra iš tikrųjų mišrainė. Ir that being said, dabar mano manimu mes gyvenam, žmonėje nebuvo tokioj situacijoj, kai tiek daug žmonių, ir tame tarp iš žemi galutinių denių, apatinių, kuriems yra būtina meluoti, kur tam psichopatai susirinkę, sociopatai, ir jie niekada neturėjo tiek daug galios informacijos prasme. Ta prasme, jie visi techniškai gali turėti paskirą, 20 paskirų, tik tokią, bet kur. Ir jie būrėsi į burbulus ir skleidžia melą. To niekada nebuvo žmonijos istorijoje anksčiau. Tai vat aš labai pesimistiškas, ir tai nėra pabaigos pradžia, ar mes artėjom prie Armagedono. Nes kvepia, aš patiršnisiu, bet galima būtų teikti, kad kvepia pasaulinių pilietinių karų. Na, vėlgi, šitas... Tu gali įtraukti tai į knygą savo štai. Šitas pilietinio karo klausimas, na, vėlgi išėjo filmas, ar ne, Amerikoje, rodantis... kaip atrodytų pilietinis karas Amerikoje. Aš nieko negirdėjau apie tai. Čia dabar? Civil War, taip. Dabar yra naujas filmas. Čia kas yra analitinis kažkoks, ar čia vaidybinis? Vaidybinis, grožinis filmas. Čia ten, kur laivas trėžiasi į pležą.
Ne, ne. Tai ai, yra kitas, grinai, atsiprašau, grinai gritas, kuris įsivaizduoja, net galima čia, ten taip neriškiai kinas, bet gal pritemti, kas įvyktų, vat, pavyzdžiui, jeigu Amerikoje perimtų diktatūrinis labiau toks prezidentas, pradėtų vykti civilinis karas. 20 kartų filmas, jo, būtinai dedu, prašymą jo. Aha, okay, taip, va, tai... Kaip būtų, visuomenės yra labai susiskaldę šiandieną, jau žiūrint į Amerikoje, tikrai visuomenė ypatingai susiskaldžios. Čia kartais atstiklai, čia tai, ką aš noriu pasakyti. Taip, iš socialinių, būtent iš socialinių tinklų, iš tam tikrų burbulų, ar ne, kur žmonės save atranda, tai vėlgi yra na, algoritmų pasiekmė, žmonės kuo labiau naudojasi kažkokiuose socialinėse medijose, ar tenai Facebook'as, ar YouTube'as, ar TikTok'as, na, TikTok'as čia jau visa atskira tema, taip. Ar ne, Kinijos įtaka, tai tie algoritmai tuos žmonės dar labiau uždaro. Ar ne, tai iš vienos pusės mes turim daugiau informacijos negu bet kada, viso pasaulio žmonės, kas yra teigiama, aš tai traktuoju kaip teigiama, ar ne, nes... Tai savame yra gėris. Taip, tai žmonės, kurie yra kokioje represyvioje visuomenėje, kurie bebūtų, jie gali... sužinoti daug daugiau būdų, kaip visgi pasaulis atrodo, ar ne, už jų sienų, už jo šalies, už jo bendruomenės. Bet dažnai žmonės tuo nepasinaudoja. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.